Nežinau, kodėl taip gyvenime atsitinka, kai susitinki seną pažįstamą arba senai matytą klasės draugą, kai išsikalbi ir paklausi, kur tu gyveni. Ir jeigu pasakai, kad gyveni Vilniui, visi, o Vilniui. O kai pasakai, kad gyveni Žagariai, visi Žagariai. Bet tai nėra šablonas, nėra taip, kad visi nustemba, kad Žagariai liktai čia bloga vieta. O kai kurie sako, oi Žagarė, žinau, buvau vyšnių, Žagarės vyšnių festivalį, labai šaunus miestelis, labai gražus, labai gera aura. Žagarė įsikūrusi šiaurinėje Lietuvos dalyje, Žiemgalių krašte, ir nuo seno garsėja gamtiniu ir kultūriniu paveldu. Čia mes galime aptikti ir Žagarės ozą, ledynų suformuotą ir Žagarės dolomitinę atodangą. O štai čia dabar mes stojame prie vieno iš žymiausių, ryškiausių objektų Naryškino dvaro, kuris dabar prikeltas naujam gyvenimui, gražiai atrestauruotas. Ir manau, kad Žagarę visi turėtumėt pažinti per Žagarės vyšnių festivalį. Prisiliesti prie Žagarės kultūrinio ir gamtinio paveldo.